kviesti vaikus į treniruotes, mokyti juos krepšinio paslapčių ir išugdyti gerus krepšininkus. Tokį darbą atlieka mūsų šalies krepšinio treneriai. Treneris. Daug trenerių. Visi jie susirinkė į kasmetinį 3 dienų krepšinio trenerių seminarą, kur semėsi žinių ir panaudoja jas savo komandose. Būtent Lietuvos trenerių darbas ir meilė šiai sporto šakai krepšinio žemėje duoda didžiausią derlių. Talentingus krepšininkus garsinančius Lietuvos vardą visame pasaulyje. Nuo ankstyvosios nepriklausomybės laikų vykstantis krepšinio trenerių seminaras, organizuojamas Lietuvos krepšinio trenerių asociacijos, sukviečia 200 specialistų. Būtent nuo tokių seminarų savo trenerių karjeras yra pradėję nemažai žinomų veidų. Aš kaip treneris pradėjau mokytis augti kaip tik nuo tokių seminarų. Ir kai juos pradėjo organizuoti Lietuvos krepšinio federacija ir Lietuvos trenerių asociacija, tai čia, manau, yra labai, labai geras žingsnis, yra labai gera galimybė visiems treneriam išklausyti vienas kitą, galų gale susirinkti vieną kartą į metus, pabūti kartu, pasikeisti nuomonę. Tai žinoma, ypač man, jaunam treneriui, tai yra labai tai yra naudinga. Kiekvienas treneris turi savo požiūrį, savo supratimą, savo filosofiją, galima taip pavadinti. Ir įdomu išgirsti kitų labai. Be abejo, naudą. Aš manau, kiekvienam treneriui yra į naudą atvažiuoti, pamatyti, išgirsti nu, kažkokių naujovių ir juos bandyti pritaikyti savo darbę. Aš manau, tai tikrai yra didelė nauda. Aš džiaugiuosi, kad mūsų tie tradiciniai krepšinio trenerio asociacijos organizuojami seminarai, kuo toliau tuo labiau domina krepšinio trenerius ir džiaugiuosi, kad Lietuvos krepšinio treneriai supranta, kad jie turi mokytis, kad jie turi tobulintis, kad jie turi dalintis patirtim tarpusavyje. Ir vat būtent tokie seminarai daro mūsų trenerius gudresniais. Europos ir pasaulio čempionas Kazys Maksvytis vykusiame trenerių seminare buvo ne tik mokinys, bet ir mokytojas, kurio žinias užsirašinėjo ir jo asistentus, o 19-mečių rinktinė buvęs Robertas Giedraitis. Yra atsakomybė, nes kaip sakant, čia susirinkę visi Lietuvos treneriai, visas Lietuvos krepšinio veidas. Aišku, trūksta gal tų vedančių pagrindinių kelių trenerių, bet yra didelė atsakomybė, kai atvažiuoja tavęs išklausyti. Nežinau, kiek šiandien buvo, bet apie 100, gal daugiau žmonių. Ir tų žmonių, kurie išmano krepšinį. Ir tokios lekcijos yra naudingos tiek man, kadangi reikia ruoštis, reikia viską iki nuodugniai pateikti savo kolegoms. Ir aišku, yra malonu pačiam išklausyti savo kolegų pastebėjimus kažkokius. Pasirašinėjau iš tikrųjų, ir kad mes ir dirbom, bet ir jo tą filosofiją aš jau tikrai žinau, kaip jis dirba, ką jisai galvoja, bet užsirašiau iš tikrųjų, daugmaž vis tiek per laiką kažkas pasimiršta, kažkas atsiveria tos užrašus, pasižiūri, prisimeni ir manau, tai ir naudinga. Kasmetinėme krepšinio trenerių seminare paskaitas skaito ne tik geriausi Lietuvos, bet ir Europos treneriai. Pernai metais paskaitas skaitė Kahalo Baral vairininkas Duško Ivanovičius. Šiemet į seminarą buvo pakviestas Slovenijos rinktinės strategas Božidaras Malkovičius. Ypač yra įdomus tie užsieniečiai, kurie dirba tikrai labai gerose klubuose ir turi labai didelę patirtį, kaip šiuo atveju Malkovičius. Tai yra tikrai labai įdomu išgirsti, nes kartais gal kaip galima išgirsti nuomonę, kad kažko nieko naujo neparodo, bet tai yra tikrai neteisinga nuomonė ir jie tikrai primena gal visiems labai gerai pažįstamus dalykus ir juos primena, pasako keletą naujų dalykų ir palieka tą erdvę kiekvienam treneriui rinktis, ką daryti. Tačiau kartais išgirsti tokių minčių, ypač iš patyrusių trenerių, kurių tikrai nesigirdėjęs. Profesinis tobulėjimas ir vis pasipildantis žinių bagažas. Tai tik keletas svarbių elementų, kuriuos krepšinio strategai įgyja trenerių seminare. Įdėjo tokia galimybė yra Lietuvoje ir yra pakviesti gana stiprus lektoriai. Ir, kaip sakiau, yra smagu susitikti su kolegom ir krepšinio aikštelį ir taip pačioje neoficialioje aplinkoje pasidalinti žiniomis, pasidalinti informaciją, pabendrauti. Krepšinis Lietuvoje yra dėl to tokiam aukštam lygmenį, todėl kad mūsų yra gudrus treneriai. Kas padaro tos žaidėjus? Jie, kaip sakyti, ne kažkokia tai šventa dvasia ar ne šventas Petras, bet juos padaro mūsų žmonės, mūsų treneriai.
Dar visai neseniai aistruoliai skundėsi, kad Lietuvoje nėra statomos naujos krepšinio arenos. Nuo 2007 metų prasidėjęs naujų krepšinio arenų statybų bumas pasiekė net atokiausius Lietuvos kampelius. 2004 pabaigoje Lietuva sulaukė puikios žinios, kad po 7 metų mūsų šalyje vyks senojo žemyno pirmenybės. Nuo to laiko prasidėjo naujų krepšinio arenų bumas. Vilniuje, Šiauliuose, Panevėžyje, Alytuje, Klaipėdoje, Kaune išdygo dar neregėti statiniai. Naujų krepšinio arenų karštinė pasiekė ir mažesnius miestus – Uteną, Šakius, Radviliškį, Garliavą ir kitus. Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniaujantis Prienai ir įsitvirtinti siekiantis Pasvalys taip pat pradėjo savo krepšinio šventovės statybas. Nusikelkime į Prienus. Ši mažytė ankšta ir LKL reikalavimų nebetitiksianti Prienų sporto mokyklos salė jau šių metų spalį savo vietą užleis jaunesniai iki 22 milijonų litų kainuojančiai arenai. Iki pilno trūksta, tai reiškia švieslenčių, tai yra tribūnų ir žiūrovam tualetų įrengimo. Reiškia, šitiem darbam yra savivaldybė šiandien paėmusi įmą. Gal tiksliau pasakyti, forminasi kreditą 1 200 000, kurie tiem darbam, kad pilnai salėje galėtų funkcionuoti. Visa kita, sakykime, tai yra dar neužbaigta maždaug už 5 milijonus. Tai reiškia, iš kitos pusės arenos aikštelės neįrengtos. Pagrindinės aikštelės yra tai viena sluoksnio asfalto danga, nepilnai šalygatviai užbaigti, nepilnai sutvarkytas gerbūvis. Ir jungiamoji dalis taipogi nebus pilnai užbaigta, tik bus cementinis betoninis grindys, bet eksmentuoti iš dalies būtų galima. Prieniškiai tikisi, kad ir neturint 3000 sėdimų vietų salėje, jiems bus leista Europos taurės varžybą žaisti namuose. Žaisim tikrai šitą sezoną čia. Ir tik tai lieka klausimas, ar Europos taurės rungtynės žaisim šitoje arenoje, nes mes ją vis tiek teikiame, kad ir dabar dar kėdžių nėra, bet rugsėjo mėnesį teiksim irgi kaip antrą areną. Dabar yra pateikta Kauno sporto galė ir kaip antrą areną teiksime šitą areną ir spręst jau bus Eurolygai, ar žaisim ar nežaisim. Manau, kad čia 3000 vietų nepajėgsim padaryti. Bet jeigu įtikysim ir geranoriškai bus, manau, kad gali leisti čia žaisti. Nes griežtas tas pasakymas, kas iš to, kad 3000 vietų, jeigu tu 3000 nesusirenka dienai, tai čia irgi, manau, kad sąlygos yra, komfortas, viskas nauja, šviežia, tvarkinga, atitinka kiti visi reikalavimai, kiti standartai, tai tas žiūrovų kėdžių skaičius, tai yra jau turbūt nelabai svarbu. O dabar užsukime į Pasvalį. Šiemet Lietuvos krepšinio lygoje debiutuosianti Pasvalio pieno žvaigždžių komanda stvėrė jauti už ragų. Darbams persiritus į antrąją pusę pasvaliečiai maždaug 5 milijonus litų kainuosiančioje ir virš 1000 žmonių talpinsiančioje arenoje tikisi apsistoti jau šių metų lapkritį. Vyksta darbai intensyviai ir nuo grafiko darbai tikrai neatsilieka. Jeigu kažkokia tai, kaip pasakyti, visko gyvenime būna, force major kažkas, tai uraganas ar dar kažkas, ar uraganas iš finansavimo pusės, bet kol kas viskas gerai. Mes planuojam ją atiduoti jau, kaip pasakyti, vartojimui, sakykime, pirmas rungtynės lapkričio pirmąją savaitę. Statybos prasidėjo, matot, kas gaunasi. Čia ne vien tik tai statybos nuo nulio, čia dar reikėjo ir senąjį pastatą visą išardyti, išvežti, išvalyti aikštelę statybinę ir tada pradėti jau naujas statybas. Tai pusantro mėnesio kažkur tai vien tik tai buvo prarasta senos sporto salės vertimui. Vertimo darbai prasidėjo balandžio pabaigoje, kažkur tai apie balandžio 20 dieną. Ir dabar ką matome, tai beveik pilnai jau ir baiginėjami stogo darbai. Vidus yra tokioje stadijoje, kad belieka mums tik tai laukti betono išdžiūvimo pilno. Spalio pirmąją dieną atvažiuoja grindų dėjikai ir spalio pabaigoje kėdutės turi atsirasti. Procentaliai kažkur tai 70%, 75 tikrai procentai padaryti statybą.
Neseniai vykusiame Lietuvos krepšinio lygos tarybos posėdėje buvo aptarti netitinkančių reikalavimus arenų klausimai. Į lygos taikiklį pateko Nevėžio, Naglio ir Sakalų klubai. Vilniečių Akinstos arena rekonstruojama. Nagliui iškeltas ultimatumas iki kitų metų sezono pradžios pasistatyti naują areną. Kitaip ekipa prarastų vietą LKL. Tuo tarpu kėdainiečiai dar 2008 metais šioje vietoje nusprendė statyti naują universalią sporto ir pramogų areną, greitai gali likti be aukščiausio lygio krepšinio. Naują areną planavo statyti privatininkas, plus gaudamas papildomai finansavimą iš Europos struktūrinių fondų per ūkio ministeriją. Jis savo įsipareigojimus įvykdė. Išleido apie 200 tūkstančių litų techninio projektų koregavimui, tačiau rajono savivaldybė dalyvaudama konkurse, reiškia Europos struktūrinių fondų lėšoms gauti, buvo atsakymas neigiamas ir mes negavom tų pinigų, o tai sudarė maždaug pusę tos sumos, kurią turėjo, kuri kainavo, reiškia, šitos arenos statybą. Aš tiesiog dabar rankose laikau raštą gautą šių metų rugpjūčio 4 dieną, visiškai nesenai, kur gautas trečias verslo paramos agentūros atsakymas, kad jūsų projektui finansavimas neskirtas ir palinkėtas sėkmės tolimesniuose darbuose. Tai aš manyčiau, kad jeigu tris kartus jau neigiamas sprendimas priimtas, tai šios dienos realijomis praktiškai laukti Kėdainiuose arenos nerealu. Nu, Kėdainių tai tampa paprasčiausiai per mažas stebimų vietų skaičius. Atitinkami pas mus 800 vietų pasiūsta ten apie 600. Kėdainiai turėtų irgi pradėti naujos arenos statybą. Per šitą sezoną bent kažkokių žingsnius pradėtų daryti, nes jeigu visai nieko nepadarys, aš nežinau, tai sudėtinga. Aišku, spręs valdybos šiuo metu, kaip sakant, mūsų buvo tokie strateginiai tikslai, prieš 2 metus priešti, kad reiškia, kad per 2 metus turi arenos tenkinti, va šitos reikalavimus. Šiais metais turėtų būti labai konkretus atsakymas, ką mes darom. Ar vien tik tai privatininko lėšomis statom, ar dar bandom pritraukti ir ES lėšas. O 13 metais, jeigu viskas tvarkoja, 13 metais realu, kad šita arena galėtų ir stovėti. Dabar aš nemanau, kad tokia arena, kurią mes planavom statyti, įvairiais modeliais, įvairiais skaičiavimais galėjo kainuoti tarp 14-18 milijonų litų. Šiandien skirti tokią sumą miestų reikmėms mažai realu. Prieš 7 metus, kai Lietuva įgijo teisę rengti Europos pirmenybės, šalyje turėjome naują Siemens areną. Nuo 2007 iki šių metų pabaigos turėsime 7 naujas LKL reikalavimus atitinkančias arenas. Turbūt atiduotumėte daugą už galimybę pabendrauti su Lietuvos rinktinės krepšininkais. O jei turėtumėte šansą vežioti juos autobusu. Turiu jūs nuvilti, toks žmogus jau yra. Susipažinkite su Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės vairuotoju. Tai ne šiaip autobusas. Juo į kiekvienas rungtynes važinėja Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė. O čia ne šiaip vairuotojas. 4 metus geriausių šalies krepšininkus vežiojantis Darius Balčius dirba kone svajonių darbą. Matytis ir sveikintis su krepšininkais yra malonioji darbo dalis. Tačiau kur kas svarbiau saugiai ir laiku nuvežti komandą iš taško A į tašką B. Na, manau, kad tai specifika sportininkam. Reikia laikas, kad būtų tinkamai parinktas išvažiuoti, nuspręsti, kiek laiko važiuosi nuo tam tikros vietos, nuo viešbučio iki salės, nuo salės iki salės galų galiai. Iki viešbučio atgal, nes būna piko valandos, nu tiesiog laikas, tas yra labai svarbu. Dar kažkokie dalykai, mačiau, net ir padedat jiems, ar ne? Tai žinoma, taigi negalima nepadėti, jeigu atneša lagaminą, deda į vidų, taigi man pačiam, ypač kai da daug lagaminų, taigi jie ne vienas nesupakuos ir nepadarys, jie tik atneš ir padės.
O kada reikia daug vandens, reikia visokių įrangos visokiausios, kuri skirta jų treniruotėm, daktaro, sakykime, ten visokie vitaminai, viskas, visos priemonės, visos yra vežiojamos autobuse. Darius Balčius tapo laiminguoju vairuotoju, kuriam nusišypsojo sėkmė būti arti rinktinės. Todėl Darius kolegos nepraleidžia progos pasinaudoti draugo tarnybinė padėtimi. Ne, gal ne balto pavido, tiesiog prašymo autografo, suvenyro kažkokių. O tik tiek, o taip tai įprastinis darbas, manau, kaip ir... Taip, tai yra su žinomais žmonėmis, taip, tai irgi kažkam tai gal ir sukelia pavydą. Kas po kiek vienerių rungtynių vyksta rinktinės autobuse, mato tik jo vairuotojas. Linksmų istorijų čia turėtų netrūkti. Rinktinės paslaptį saugantis Darius Balčius prisiminė visai neseną įvykį autobuse. Visko būna. Būna linksmybių pokštų, visko būna. Buvo neseniai va, toks atsitikimas, važiavom į Palangą. Nu, mašiną užkišo priekyje, staigiai sustabdžiau. Ir mūsų talismanas Jozukas virto vidury autobuso. Bet visą laimę, kad žmogus fiziškai labai stiprus ir tiesiog atsipirko tik tais nuvirtimų ir viskas. Klubinėse komandose žaidžiantys Lietuvos rinktinės vyrai gali sau leisti įsigyti prabangų automobilį. Tuo tarpu rinktinės vairuotojas džiaugiasi vairuodamas gerą autobusą. Nu, biškyryje, taip. Jisai kaip džipui, jisai, nu, 12-11 litrų ryja, žinai, tai kaip džipo aš neskaitau, kad labai daug. Bet kaip lengvai mašinai, nu, vis tiek, pakankamai daug. Nu, sakykim, pasigiria ten 7 litrai, variklis ten galingumas toks ir toks. Galiu pasigirti, 12 litrų, 340 arklių. Tai, manau, viską pasak, užtenka. Apie 20 rinktinės žaidėjų ir personalo darbuotojų vežiojantis šiaulietis sezono metu nenobodžiauja, nes tuo metu autobuse įsikuria Šiaulių krepšininkai. Šiam kartu tiek. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki.